Egzistuoja 489 ryklių rūšis. Pasaulyje registruojama kiekvienais metais apie 80 žmonių užpuolimų, iš kurių bent jau 10 baigėsi mirtimi. Šios 3 ryklių rūšis laikomas pačiomis pavojingiausiamis. Tigrinis ryklys. Užregistruoti 157 užpuolimai, iš kurių 27 pasibaigė mirtimi. Užauga iki 5 metrų ilgio. Sutinkami tropiniuose vandenyse. Jie laikomi labai agresyvia rūšimi, ryjančia viską, kas pasitaiko. Bukasnukiai rykliai, atsakingi už 121 užpuolimą, kurie pasibaigė 25 mirtimis, užauga iki 3 metrų ilgio. Šie rykliai yra arčiausia žmonių gyvenanti ryklių rūšis, nes gali gyventi tiek suriame ir gelame vandenyje, yra užfiksuotų užpuolimų upėse, už daugybės kilometrų nuo vandenyno. Didysis baltasis ryklys, registruoti 403 užpuolimai, iš kurių 65 pasibaigė tragiškai. Jie užaugo iki 6,5 metrų ilgio ir pasiekė negi 54 km per valandą greitį.